tokį tašką pamatyti ant kameros, tai čia jo, net nežinau, kaip čia jį išvalyti. Tai ką, einam pirkti kalėdinių eglučių. Šitas jau laukia kaip ir dovanų mano kieme. Tai viso vaizdo prizūminsim. O, gražuolis. Jau baigė pakris, bet dar laikosi. Nu, asmeniškai turbūt niekada dar nemačiau, kad ant žalių lapų tai būtų iškritęs sniego. Tuosime, tokiu vėlyvų momentu. Net katinai pasimetė mano kieme. Turbūt man čia pirmas kartas gyvenime. Kaip sakoma, jaunas to, kol turi pirmų kartų. Nu ką, po 6 valandų bombo video sumontuotas. Neblogas gavosi, manau geresnis gavosi negu Mustango. Ir ką mes turim po 6 valandų? Čia nice. O! Sniego senio besmegenio liko tik senio besmegenio šudukas. Viskas. Žydi vėl viskas. Nu, praėjo dar 4 valandų. Pasibaigiau Švaros imperijai video. Gerai, po truputį dirbam. Čia tai būna, kai sau leidai 4 dienas bimbinėti prie baidarės, šveisti, ten smagiai leis laiką, o pato grįžti, bum, video užtubasina. Nu, jau po 11 ir pasidariau 2 video, susitvarkiau ir savo vlogą susimontavau. Vėl lafano gerą fotkytį iššoviau jam birželio mėnesį dar. Pradžios jo kelionėje jis įsimušė dantį valgydamas persiką, atrodo. Na, aišku, čia nublemba problema, bet tiek prižvengiau. Na, aišku, po to žvengiau, kaip jisai nusivertė nuo dviračio, po to mane nutreikė mašinės, iš mane žvengė. Na, žodžiu, žmonės mėgsta pasijuokti iš vienas kito bėdų. Tol, kol esame gyvi ir tol, kol neliečia mūsų gyvybės sveikatos. Tai va, vlogas sumontuotas, 11 nakties, jaučiu dar reikia padirbėti prie video. Kadangi kaip ir artėja birželio 1-oji, taip pat va, norėjau jūs perspėti, kad nesuklyskit, kai užsidegs vlogas 365, tai kaip ir būtų visi metai, bet tai nebus daily vloginimas metai laiko. Metai laiko bus birželio 1-oje. Nes šita numeracija visų vlogų, jinai yra nuo tada, kai aš pradėjau dažnai vloginti. Bet dažnai vloginti tai nėra daily vloginti, nėra kiekvieną dieną daily vloginti. Aš daily vlogin pradėjau nuo birželio 1-os, tai aš prieš birželį jau pradėjau dažniau vlogint. Bet tas buvo 2-3 kartai per savaitę, o po to nuo birželio 1-os jau kiekvieną dieną. Tai va, nesuklyskit, tai nėra daily vloginimo numeracija. Tai prasidėjo numeracija nuo dažno vloginimo, kuri išaugo į kasdieninį. Tai kadangi dabar 11 nakties ir galvau, ką čia jums papasakot, tai papasakosiu ir tą perspektyvą iš vlogų, ką man davė neigiamo vlogai. Kiekvieną dieną vlogai ties kurią vietą jie man trukdo. Tai dažniausiai tai man buvo labai didelis spyris į užpakalį daryti kiekvieną dieną kažką, stengtis daryti kiekvieną dieną kažką tokio. Bet man daily vloginimai trukdė principe grįžti savo sportinę formą. Tas žinoma dar dasidėjo naujos kelionės planavimas ir tuo pačiu dar tas daily vloginimas. Tai visiška kombinacija, kuri man trukdė grįžti sportai, sporto salę, auginti svorį, siekti geresnės fizinės formos ir sveikatos. Tai man daily vloginimas trukdė. Vien dėl to, kad aš kiekvieną dieną turiu kažką sugalvot, kažkur nuvažiuot, nu kartais nenuvažiuot, bet vis tiek kažką sugalvot, sufilmuoti, sumontuoti. Tas yra atima laiko ir idėjų ir generacija ir aš ir ėjau sporto salėje, bet nebuvo to tokio užsidėgimo, nes
aš kaip ir sportuodavau sporto salėje, bet mano mintis būdavo kitur, ką nufilmuoti dar papildomai, kaip tą vlogą paturbinti, kaip jį padaryti įdomesnį. Ir aš niekad nebuvau principė, va dabar po kelionės, kai išgrįžau gruodį, pradėjau vėl sportuoti, vėl atėjau į sporto salę, aš niekad jau nebuvau joje toksai pilnai atsidavęs, ties ir su fokusavimu sportu, ir ties su fokusavimu mytyba, jau buvo taip pabirę viskas. Tokia kaip ir formos palaikymas, bet tik tiek. Tai man, ta prasme, aš sverdavau prieš tai 91-93, mano forma tikrai buvo nebloga ir dabar po šitos kelionės aš jau nebesugebėjau grįžti ne per kur į tą formą, vien dėl to, kad mano mintis klajodavo visą laiką vis kažkur kitur, vis galvodavau apie Misūrį, Dunojų, apie naujas kelionės organizavimą ir planavimą, plus dar daily vlogai, kuriems tu turi atiduoti save visą kaip ir. Tai yra pilno stažo darbas, patikėkit manim. Bet tai nėra pilno stažo atlyginimas, bet atiduot turi viską tikrai ir pasukt galvą tikrai turi daug. Kai jeigu nori tą kiekvieną dieną daryti, jeigu tai yra tavo disciplina, tai jinai visą tą discipliną iš manęs ir pavokė ir nebeliko sporte. Gal kitiems žmonėms, kurie dažnai vlogina, tai jiems netrukdo siekti ir sportinių rezultatų, mano atžvilgiu man tai trukdė. Tai va, tas man ir buvo minusas daily vloginimo, bet nu, aš susitaikiau, kad vis tiek, nu, daily nevloginsiu N metų, tai kažkoksai tai laiko tarpas, tai aš jau tam laiku ir atsiduodu pilnai, na, sportas ateis vėliau pilnai. Nes pavyzdžiui, jeigu aš vloginčiau ten, nežinau, kartą per savaitę, arba dar netrečiau, tai aš tikrai galėčiau pilnai sportus susifokusuoti, grįžti gerą formą, mintis būtų koncentruotos į sportą, į mytybą, bet jau nebe į kūrybą video turinio. Bet nu dabar pas mane biški truputį kiti prioritetai. Noriu video kūrybos tobulėti, aukti socialinėje platformoje, aukti YouTube, aukti. Tai baisi visas ir surieta mano disciplina ir norą, o jau sportu lieka antraėlis, trečiaėlis dalykas. Bet aš taip nepergyvenu, nes žinau, kad vis tiek kelionė bus, bet kokia atveju, nesvarbu kur, bet vis tiek bus. Ir aš per tą kelionę visas išdžiūsiu, nes dabar biškai taip prie baliuko paaugo ant pilvo. Tai kelionė iš visą laiką išdžiūstu, sudžiūstu, sukūstu, tai kažkaip nepergyvenu. Praeis kelionė, būsiu išdžiuvęs, lašinuko neliks. Tada galėsim galvoti apie kitus metus ir kaip ten kas seksis, nes kiek matau, 2.20 visiems yra tragiški visomis prasmėmis. Na bet tai čia ta buvo tokia neigiamoji pusė vlogų, kas man trukdė, bet vlogai tikrai dar daugiau pliusų atneša, ta prasme, per šitos metus beveik ateinančius, tai ir pažinčių, ir socialinė erdvė, ir nu, visko, ta prasme, visą kame, bet aš tikrai jaučiu, kad įdėjau darbą į visą tai, nes kiek žinau, tai tik tais toksai Aivaras yra provloginęs 2 metus daily. Jo, tai turbūt jisai yra ilgiausiai Lietuvoje lietuvis provloginęs daily. Aš turbūt būsiu antras metai laiko, bus daugiau negu metai laiko, nes planuoju iki kelionės pradžios tikrai daily vloginti, tai dar nuo birželio pirmos nesustos, o paskui žiūrėsim. Bet šiaip jau ir pripratau kiekvieną dieną žiūrėti jūs, žiūrėti kamerą, per kamerą į jūs, tai tas yra toksai pripratimas, vis kažkokiu tų temų pagalvoji. Bet tuo pačiu man čia žiauriai sunkus darbas, ta prasme, aš dirbau ir architektų, dirbau ir fizinį darbą, dirbau sandėliuose, dirbau prie baldų, nu, taip, jeigu taip paėmus visą gyvenimą, kur esu dirbęs. Ta prasme, visoką darbą mačiau, sąlyginai. Tai žinokit, šitas yra pats sunkiausias, nes čia dirba smegenis 110%, o tai man bent jau asmeniškai yra sunkiausia. Ten rastus panešiot, malkas paskaldyti, tai yra mechaninis darbas, kur, nu, taip nėra lengva, bet žinai, kaip tą viską atlikti ir ten
Tik laiko klausimas, kaip tu, kiek užtruks tau tai. Su vlogais kitaip. Tu turi išmastyt, pateikt, sugalvot, sumontuot. Ir vis kažkom stengtis bent minimaliai kažkom nustebinti savo žiūrovą. Tai čia va yra didžiausias iššūkis. Ir tu kai tą darai kiekvieną dieną, tai metai turi 365 dienas. Tai tiek pat idėjų kažkokių minimalių reikia pateikti. Ir tai nebūtinai reiškia, kad tu vis tiek susikūsi kažkokią auditoriją. Gal visiškai bus neproduktyvu. Bet aš pamačiau, kad iš savo perspektyvos, taip kaip aš viską pateikiu, tai tas veikia. Todėl aš nesustoju. Ir tikėkime, dar ilgai nesustosiu. Gerai, grįžtu aš prie darbų. Ačiū, kad buvot su manim. Ačiū, kad esat. Ir iki rytojus, bičiuliai.